jos žmonės, kurie beje partija labai sparčiai didėja kiekvieną dieną, reiškia daug kas stoja, galbūt priežastis mano kandidatavimas, galbūt parama, bet aš leisčiau pasakyti, kad tai yra partija arba grupė žmonių, vadinkim, bet pas mus bet kokiu atveju turi būti partija, jeigu nori dalyvauti rinkimuose, turi būti partija. Šita partija nėra niekada susitepus ir todėl aš leisčiau savo, profesoriau, prie visos pagarbos, sakyčiau, galbūt nereikėtų taip, sakysim, nėra tokių. Yra tokių jėgų ir ne tik tai šita partija, yra dar kai kurių, bet šita, mano manimu, yra ryškiausia partija, kuri nepatyrė fiasko nei korupcinių skandalų, nei viešųjų skandalų, nei kokių nors politinių įsikišimų. Tai yra švari, gražiai partija, vedama tų pačių minčių kaip ir aš. Todėl jie mane remia, kad jiem mano idėjos pasirodė priimtinos ir tautai reikalingos. Tai manyčiau, kad nelabai teisinga sakyti, kad nėra tokių partijų. Yra, tik tai jos neseime šiandien. Gerbiamas profesoriau, klausimas, kaip naujai išrinktam prezidentui seksis suvaldyti su įžūlėjusius oligarchus? Tai suvaldymą, oligarchai vykdo Lietuvos įstatymus. Oligarchai priklauso jiems, kaip ir visiems Lietuvos piliečiam, elgtis pagal Lietuvos įstatymus. Jeigu Lietuvos įstatymai yra tokie, kad jiems leidžia elgtis taip, kaip jie dabar elgiasi, prisiminkit labai seną, kur Maksimos susigrąžino tiek tai milijonų, nes Lietuvos įstatymai jiems tuo metu taip leido padaryti. Tai